entuziazmų, galvojate, aš noriu tai ir negalvokite apie dabar, galvokite apie visą gyvenimą. Tai ko jums reikia? Iš tikrųjų, jums reikia va tokio žaisliuko. Tokio žaisliuko, kuris vadinasi. Taip, tai vadinasi azoto oksidas. Tokia paslaptinga atrodo toks pavadinimas keliantis kažkokių tai sumaišties, kažkokių tai kontroversijų, kas per daiktas, bet iš tikrųjų tai yra dujos. Dujos susijungus azoto ir deguonį. Jos natūraliai atsiranda tiek gamtoje, tiek žmogaus organizme. Tai reiškia, jos yra visur už mūsų organizmo ribų ir mūsų organizmo viduje. Ir yra gaminamas beveik kiekvienos mūsų kūno ląstelės ir iš tiesų dalyvaujantis įvairiausiose mūsų gyvybinėse funkcijose. Esmė yra tokia, kad azoto oksidas labai trumpai egzistuoja, tas junginys, jis tiesiog tokį sprogstamąją jėgą turi ir vėl dingsta, ir vėl turi formuotis naujas, ir vėl turi būti formuotis naujas. Reiškia, mes turime turėti pakankamai žaliavos savo organizme, kad šitie junginiai, būtent tas azoto oksidas, pastoviai susidarinėtų. Nes pagalvokite, prasiplečia kraujagyslės tuo metu ir kraujas teka. Jis teka daug stipriau, jo daug daugiau ir jis neša deguonį, jis neša visas maistinės medžiagas. Ir tai kalbam apie viską mūsų organizme. Ir žinot, man patiko vieno labai garsaus, jis yra kardiologas, labai žymus ispanų kardiologas Valentin Foster, kuris pasakė, kad azoto oksido ir jo funkcijos atradimas yra vienas svarbiausių širdies ir kraujagyslių medicinos istorijoje. Tas žmogus yra iš tikrųjų savo srities unikalus specialistas. 33 universitetai jam davė daktaro laipsnį, 3 pagrindinės širdies asociacijos jį pripažinusios yra kaip top kardiologą. Ir Ispanijos karalius jam suteikė markizo titulą. Tai išties iš tokio žmogaus išgirsti tokią frazę, kad tai yra unikalus atradimas, kažką tai reiškia. Taigi, kaip sakiau, dalyvauja ten, kur yra kraujotaka, ten, kur yra kraujagyslės, visur jis turi dalyvauti, visur jo reikia. Visose mūsų organizmo sistemose. Širdies, kraujagyslių, nervų, imuniniai, kvėpavimo, urogenitalinį, šalinimo, endokrininiai sistemai. Pagalvokite, visos sistemos beveik, aišku, yra daugiau, yra 13, bet daugelį tų sistemų jis atlieka labai svarbų vaidmenį. Dabar kokia nauda yra? Širdies sveikatai visų pirma, širdies sveikata, todėl kad praplečia kraujagyslės, todėl kad kraujo teka daugiau, todėl kad mažina didelį kraujospūdį ir išlaiko normalų kraujospūdį, dėl to nebijokite, kas turite per mažą kraujospūdį, aš turiu labai mažą kraujospūdį, aš vartoju abit ir aš jaučiuosi puikiai, o jau pasakiau ką. Taigi ir kraujagyslės tokiu būdu tampa elastingesnės. Imuniniai sistemai, įsivaizduokite, jo poveikis yra toks, kad jisai net gali slopinti virusų dauginimąsi ir leidžia tiem baltiem kūneliam naikinti vėžines ląsteles ir bakterijas. Smegenims, kadangi smegenys tokių neuroplastiškos labiau pasidaro, komunikacija tarp neuronų vyksta labai sklandžiai, signalai yra perduodami labai sklandžiai ir tai padeda išvengti tokių ligų kaip Alzheimeris ir Parkinsonas. Kvėpavimai praplečia, vėl mąstykime apie praplėtimą, praplečia bronchus ir užkerta kelią astmos vystymuisi arba tie, kas jau turite tokią problemą. Ląstelių apsaugai, tai reiškia, kad palaiko apoptozę, tai yra vėžinių ląstelių žūtį, reguliuoja endogenezę, tai yra navikų atskiros kraujotakos susiformavimą, taigi stabdo ją ir užkerta kelią navikinių ląstelių augimui. Regeneracija pagerina, taigi mobilizuoja kamieninės ląsteles, kurios yra ypatingai svarbios, skatina ląstelių diferenciaciją, reprodukcijai. Pagalvokite, kaip tai yra svarbu šiandien, kai tiek daug jaunų šeimų negali susilaukti vaikų, pagerina tiek moterų gimdos ir šlapimo pūslės atsipalaidavimą, tiek vyrų erekciją. Virškinamajam traktui pagerina visą peristaltiką, maisto judėjimą, gleivinę
vientisu, mažina uždegimą ir vėlgi įvairiausių piktybinių navikų prevencijai. Galėčiau tęsti ir tęsti, kaip dabar jisai yra gaminamas. Azoto oksidas yra gaminamas dviem būdais. Vienas tai yra, reiškia, mūsų pats organizmas, gaudamas amino rūgštį argininą, paverčia tam tikro fermento, tai yra azoto oksido sintazės pagalba į azoto oksidą. Jam labai padeda flavonoidai ir polifenoliai. Labai padeda vykti šitai konversijai. Bet yra vienas mažas bet, kad su amžiumi mes žinome, kad fermentų, tų vidinių mūsų fermentų organizme mažėja ir dėl to daug sunkiau vyksta virsmas iš amino rūgšties į azoto oksidą. Kitas būdas yra toksai kelias, taip vadinamas nitratai, nitritai, azoto oksidas. Atsiminkite tokį kelią. Ir būtent maiste esantis nitratai paverčiami nitritais, iš kurių yra gaminamas azoto oksidas. Šitas procesas iš tikrųjų vyksta labai įdomiai, kada mes pradedam valgyti maistą turinčių nitratų, mūsų liežuvio galutiniai dalyje esančios bakterijos dalį šitų nitratų paverčia iš karto nitritais ir kada nukeliauja tas maistas jau į skrandį, jeigu jame yra tinkama rūgštinė terpė, kaip matote nuo 1,5 iki 3,5, jis sugeba virsti tie nitritai į azoto oksidą. Toliau kita dalis nitratų keliauja per organizmą ir dalis yra šalinama, dalis apie 25% yra sugrįžtama, reabsorbuojama ir laikosi mūsų seilių liaukose. Ir kiekvieną kartą, kai mes nuryjame seilės, jos vėl virsta į nitritus ir vėl į azoto oksidą. Labai įdomus procesas vyksta. Kas stabdo azoto oksido gamybą? Iš tikrųjų, dalykai, kurių šiandieną žmonės vartoja pakankamai daug. Antibiotikai, protonų siurblio inhibitoriai, apie kuriuos buvo užsiminusi Eglė, tai yra visi šitie preparatai, kurie yra skiriami skrandžio virškinamajam traktui ir jie mažina skrandžio rūgštingumą šitie preparatai. Tai yra antiseptikai, burnos skalavimo skysčiai, na ir aišku, tam tikri žalingi įpročiai kaip rūkymas, prasta mityba arba sėslus gyvenimo būdas. Iš tiesų, amžius šitoj vietoj, žiūrėkite, jeigu mes žiūrime į azoto oksidą ir į amžių, tai tik tais jaunikliai turi 100% azoto oksido gamybą savo kraujagyslėse. Jeigu jums jau apie 30, žiūrėkit, jūs jau beturite 80%. Ir nuo tada prasideda visokios problemos. Dėl to, kad mažėja azoto oksido gamyba, konversija, mažėja jo ir atitinkamai prasideda tam tikros ligos. Arterijų sustorėjimas, toliau mažėja dar azoto oksido, uždegimai, standėjančios senelės, kalcio sankaupos, lėtinės su amžiumi susijusios ligos ir įvairūs negalavimai. Taigi, kai pažiūri, kad 60-mečiai plus tai turi tik tai 15% azoto oksido gamybą, tai kelia labai rimtą susirūpinimą. Ir visa tai vyksta mūsų kraujagyslių sienelėse viduje, tame pamušalėlyje. Ir labai reikia susirūpinti visiems žmonėms, kurie jau yra, sakykime, tokio vidutinio dar visai amžiaus. O vienas labai žymus 17 amžiaus anglų gydytojas pasakė, žmogus yra toks pat senas, kaip ir jo arterijos. Galime sakyti, žmogus yra toks pat jaunas, kaip yra jo arterijos, ir mes jau girdėjome istorijų žmonių su labai gražiomis kraujagyslėmis. Taigi, kas yra pagrindiniai šaltiniai? Kas yra pagrindiniai šaltiniai tų nitratų? Tai yra burokėliai, tai yra lapiniai kopūstai, tai yra rukola, tai yra špinatai. Daugiausiai nitratų turinčios daržovės ir burokėlių beje lapai taip pat, bet yra vienas bet. Labai geri dalykai, labai jų rekomenduotina valgyti, tačiau labai įdomi sąsaja yra, kad būtent tos daržovės išskyrus rukolą turi labai daug oksalato rūgšties. Ir kaip žinome, kad oksalato rūgštis, jeigu jų yra pas mūsų organizme pakankamai daug, jos gali skatinti kalcio nuosėdų susidarimą inkstuose. Tai yra tų vadinamų akmenų susidarimą. Tai ir vėlgi žmonės, kurie
galbūt ir mėgsta, bet galvoja, na vat negaliu ir iš tikrųjų daug labai yra įvairiausių straipsnių apie tai, kad mažinkite oksalatų, mažinkite tų pačių špinatų valgymą ir tie patys burokėliai, ypatingai burokėlių lapai turi labai daug oksalatų. Tai, bet įsivaizduokit, burokėlis yra labai geras dalykas, jis išties yra geras dalykas, bet vėlgi žmonės bijo valgyti jų daug, todėl kad galvoja, kad jie tirština kraują. Taip, neradau nei vieno mokslinio straipsnio, kuris patvirtintų tai. Kreipiausi į Neolife mokslininkę Diana Clayton, užklausdama to klausimo, kaip yra su burokėliais ir kraujo tirštinimu. Sako, niekada apie tai nesu nei girdėjusi, nei skaičius jokio normalaus mokslinio straipsnio, bet vis tiek kažkokiu tai būdu tai yra nusistovėję žmonėse, kad jie, na, turim kažkur suformuotą jau nuomonę, ne? Kad nevalgykite daug burokėlių, ypatingai vyresniame amžiuje, dėl to, kad tai tirštins kraują. Galiu suvesti su tuo šiek tiek, kadangi burokėliuose yra ir geležies, burokėliai gerina, reiškia, ir hemoglobino kelia lygį, na, atitinkamai, jeigu mes keliame geležį, keliame hemoglobiną ir gali būti, kad tokiu būdu gali ir sutirštėti kraujas. Taigi, ką mes turime dar gero su maistiniais nitratais, kad tai buvo atliktas tyrimas ir tikrai nemaža dalis žmonių danų dalyvavo tame tyrime ir tikrai buvo nustatyta, kad kasdien vartojant apie 60 mg nitratų iš daržovių sumažėjo širdies ir kraujagyslių ligos, tokios kaip širdies nepakankamumas, išeminė širdies liga, išeminės insultas ir periferinė arterijų liga. Tai buvo labai tokia koreliacija tarp tų, kurie vartojo maistinius nitratus, buvo sumažėję būtent šitų ligų ir ypatingai hospitalizacijų. Taigi, kągi turi tokio fantastiško Neolife? Tai jie turi abi produktą ir žinot, kiekvieną straipsnį mokslininkai aš vis skaitydavau apie maistinius nitratus ir apie azoto oksidą, vis nubėgdavau susimaišyti tą abito pakelį, galvoju, greitai, kad čia viskas būtų gerai. Taigi mes turime fantastišką rinkinį burokėlius ir lapinius kopūstus ir juose yra būtent tie betalainai, tai čia yra pliusas, žinote, prie to, kad mūsų organizmas gamins azoto oksidą, dar mes gauname tų šalutinių gerųjų medžiagų, tai yra betalainai, kurie yra antioksidantai, polifenoliai, kurie labai nudažo būtent burokėlių raudoną spalvą. Karotenoidų yra taip pat vitaminų mineralų. Tai būtent šitas mišinys yra traktuojamas kaip išorinis mišinys, kuris paduoda mums tuos maistinius nitratus, kuriuos mūsų organizmas konvertuos, visą šitą matėte ciklą, jis konvertuos į azoto oksidą. Ir dar vienas yra vaisių mišinys, tai būtent granatų žievelės ir citrusiniai vaisiai, kurie padidins vidinį mūsų organizmo gebėjimą gaminti azoto oksidą. Ir be to, būtent su tuo buvo atliekami ir tyrimai, kaip pagerina, būtent su tuo mišiniu, kaip tai pagerina atsistatymą po įvairiausių fizinio krūvio ir treniruočių. Ir gera žinia yra ta, kad sudėtyje, nes žmonės vėlgi maišo tuos nitratus, nitritus, ar ne, nėra nei natrio nitrito, nei natrio nitrato, nei natrio nitrito. Tai yra tos nitritinės druskos, kurios yra dedamos į mėsą, ar ne, kad apsaugoti nuo botulino toksino. Tai yra tų pavojingų bakterijų, kurios yra, o taip, patau Vitalija. Kad jos, žodžiu, apsaugotų mėsą nuo šitų kenksmingų medžiagų. Taigi viskas yra visiškai natūraliai, tik tais iš daržovių. Taigi, apibendrinant, noriu tiesiog parekomenduoti, kamgi yra reikalingas abit. Visiems, kurie sensta. Jeigu pažįstat bent vieną žmogų, kuris sensta, žinokit, kad jam reikia abito. Jam tikrai reikia abito. Vyresniems nei 40 metų žmonėms. Vyresniems. Neprašysiu jūsų pakelti, kas čia yra vyresnis nei 40, žinote patys, bet jau yra reikalingas abitas. Toliau, žmonėms turintiems kraujotakos problemų. Bet kas yra susijęs su kraujotaka, visam organizme, jeigu mes turime kraujotakos problemų, yra reikalingas abit. Sergantiems cukriniu diabetu, nes buvo atlikti įvairūs vėlgi klinikiniai tyrimai, kaip tai padeda išvengti cukriniu diabetu sergančių žmonių pėdos, žodžiu, pirštų šitos ligos, kad amputacijos, ačiū Jums labai. Žmonėms turintiems mažai energijos arba nuolat jaučiantiems nuovargį.
pažįstate, jeigu tokių, jiems labai praverstų apytas taip pat. Žmonėms turintiems seksualinių sutrikimų arba trokštantiems geresnių rezultatų miegamajame arba kažkur kitur. Vartojantiems antacidinius vaistus arba protonų siurblio inhibitorius. Atsimenat, kalbėjau, kad šitie vaistai mažina rūgštingumą. Tai yra tie vaistai, tie protonų siurblio inhibitoriai, jie mažina skrandžio rūgštingumą. Ir kada mes turime per mažą skrandžio rūgštingumą, neįvyksta nitratų virsmas į nitritus mūsų skrandyje. Dėl to vėlgi sutrinka azoto oksido gamyba. Na ir aišku, visiems besidomintiems ligų prevencija. Taigi tai yra produktas, kurį labai greitai galite pajausti, ypatingai jeigu patenkate į vieną iš šitų kategorijų arba pažįstate bet kokį žmogų, kuris patiria vieną iš šitų pojūčių, sakykime, arba turi tokių sutrikimų. Na, žinot, brangiai, mes galėtumėm čia kalbėti jums faktais, ko tik norime, mes jums čia iš visokiausių tyrimų ir taip toliau ir panašiai. Bet visą laiką, aš kaip sakau, faktai tik tais kalba, o istorijos parduoda.